Sveiki, gerbėmieji bitplakio žiūrovai. Šiandieną kalėdos, tad sveikinu visus jūs su šienos tave švente. Ir žinoma, atėjo laikas, kai pagaliau kažkuris iš jūsų laimės šitą nuostabų Silver PlayStation 2 aparatą. O štai koksai jisai. Ir dabar visi komentatoriai štai, kurie buvote po šituo konkursiniu video, turės progą tuom įsitikinti. Įsitikinti, kuris laimės šitą PlayStation 2. Einame į YouTube Random Comment Picker programą. Čia įrašau štai va šito video adresą ir atrenku filtruotus komentarus, kad nebūtų dublių. Štai taip. Olela. Ir randa 67 komentarus. Unikalius komentarus, reiškia nesikartojančius komentarus. Ir dabar mes spausime šitą magišką mygtuką, po kurio paspaudimo ir paaiškės šito Silver PlayStation'o nugalėtojas arba nugalėtoja. Tad spaudžiam start. Ir štai atrinkinėja žmonės, atrinkinėja. Ir voilà! Laimėtojas arba laimėtoja yra Park Is. Parkis. Tai ko gero čia yra nugalėtojas. Tai labai sveikinu. O dabar nueikime ir pasižiūrėkime, koksgi buvo Parkio komentaras. Taip, ieškome, kur tas Parkis. Park Is. Prieš 6 dienas pakomentavęs. Noriu PlayStation 2 Silver. Žiauriai mano svajonė. Tai kągi Parkis, tavo svajonė išsipildė ir tu laimėjai šitą PlayStation 2 Silver. Sveikinu! Su šventom kalėdom visus. Dėkoju, kad dalyvavote šiame kalėdinėme 2019 metų konkurse. Iki kitų pasimatymų!